yra pats piktybiškiausias odos vėžys. Ir odos vėžį mes skirstom į dvi grupės. Tai pigmentinis ir nepigmentinis. Tai melanoma dažnai priskiriamas prie pigmentinių, nepaisant to, kad melanoma galėtų būti ir be pigmento. Ką žmogus turėtų žinoti, ką turėtų atkreipti dėmesį, ypatingai žmonės sujuda prieš vasaros sezoną ar prieš važiuodami atostogauti, pradeda apsižiūrėti, kyla klausimas apie apsauginius kremus ir tada pamato įvairiausių apgamų ir darinių. Tai žmonės, kurie turi šviesią odą, šviesius plaukus, šviesias akis ir kurie labai greitai nudega saulėje, kitaip tariant, nusvyla, oda parausta, tie turi didesnę riziką susirgti odos vėžiu ir tiem žmonėm reikia labai ypatingai atkreipti dėmesį, apsižiūrint prieš kiekvieną sezoną, ne tik prieš kiekvieną sezoną deginimosi, bet ypatingai prieš deginimosi sezoną. Tai į ką žmogus pats galėtų atkreipti dėmesį, mes vadinam ABCD kriterijais, tai yra darinys, pigmentinis darinys, kurio taisyklė A tai yra asimetrija, darinys, kurio nebuvo, atsirado, jisai yra asimetriškas. B yra kraštai, kaip border, tai nelygus kraštai, jie galėtų būti kreivi, šleivi, karpuoti ar visokie kitokie, bet nelygus. Tada yra C, tai yra color, yra spalva, tai spalva nuo pačios šviesiausios iki tamsiausios ir vėlgi, jeigu tas darinys atsirado šviesus, jisai pradėjo tamsėti, arba atvirkščiai, jisai buvo tamsus ir pradėjo šviesėti, pradėjo nykti pigmentas, tai yra ženklas. Ir D yra diametras. Diametras paprastai mes skaičiuojam 5 mm, nors žinoma, melanomą esam turėję ir mažesnį, ir gerokai didesnį, įprastai kaip tik ir būna didesnį, bet toks kriterijus labai lengvas, nes 5 mm tai yra pieštuko galas, trintukas, tai yra 5 mm. Tai toks labai aiškus kriterijus, žmogus mato 5 mm, pradėjo didėti, tamsėti, keisti spalvą, pasikeitė kraštai, į tai reikėtų atkreipti dėmesį ir žinoma, jau pats žmogus negalėtų savo nusistatyti diagnozės, turėtų keliauti pas dermatologą. Atsakymų yra daug ir turbūt, kad kiekvieno žmogaus istorija taip pat yra skirtinga. Žinoma, tai yra labai daug susijęs su genais. Ir mes visi turim genų rinkinį atsakingų už tam tikras mutacijas. Tai melanoma taip pat susijusi su genų mutacijomis ir dažnai būna šeiminiai atvejai. Jeigu žmogaus paciento šeimoje, artimoj aplinkoj kažkas tai sirgo odos vėžiu, nebūtinai melanoma, gali būti bazalioma, plokščių ląstelių karcinoma, arba žmogus aplinkoje sirgo inkstų šviesių ląstelių vėžių arba centrinės nervų sistemos vėžių, tai yra tie patys genai atsakingi už odos vėžį. Tai yra viena kategorija. Kita kategorija tai yra žmonės, kurie dažnai būna saulėje, dažnai nudega, įvyksta odos ląstelių pažaidos ir toje vietoje atsiranda odos vėžys. Ir taip pat imunosupresiški žmonės, tie, kurie naudoja imunosupresinius vaistus, tie, kurie yra transplantuotais organais, taip pat naudoja imunosupresijas, tie taip pat turi didesnę riziką susirgti. Tada dar prisideda amžius, vėlyvesnis amžius taip pat turi didesnę riziką, nors turim ir vaikų sergančių. Ankstyvam amžiui 10 metų berniuką turėjau sergantį melanomą. Tai vėlgi, bet čia kiekvieno turbūt ta istorija skirtinga ir ta etiologija yra skirtinga. Nėra tokios vienos etiologijos, jeigu mes žinotumėm, turbūt galėtumėm daug prevenciškai išvengti. Aš bandau papasakoti jaunoms mamoms ir ne tik jaunoms mamoms, mamoms, kurios turi mažus vaikus. Vaikams iki 2 metų saulėje visiškai nerekomenduojama būti. Juos reikėtų ypatingai saugoti. Tai čia galioja paprasta taisyklė, kiek įmanoma uždengti. Tai ir rūbai, kepurėlės, jeigu yra kūdikis vežime, tai vėlgi jį pridengti, kad negautų tiesioginių saulės spindulių. Tai tokia yra prevencija mažiem vaikam, vyresnio amžiaus. Vėlgi tai yra valandos, kurias tarsi visi žino, kad negalima vidurdienį būti paplūdimyje, gulėti ir degintis. Nepaisant to, nuvažiavus į paplūdimį, ypatingai mūsų krašte, tai pilni paplūdimiai mažų vaikų, mamų, išsirengusių plikų ir tiesiog jos užsiėmusios, vaikai irgi užsiėmė patys,
vaikai visiškai pilnai išrengti, dar vis nuogaliai vaikai. Ir žinoma, jie surenka labai daug saulės spindulių. Ir ta pažaida vystosi jau nuo pat labai ankstyvo amžiaus, nes saulė niekur nedingsta ir tos pažaidos irgi nedingsta. Jos kaupiasi, kumuliuojasi, kol įvyksta pakitimai, kurie sąlygoja odos vėžį. Tada, žinoma, lygiai tas pats galioja ir suaugusiems žmonėm. Taip pat tie, kurie negali degintis, tie, kurie vartoja tam tikrus vaistus, jie turi dengtis rūbais. Būti šešėlėje, būti pavėsyje, o tada jau prasideda apsauginiai kremai. Tai apsauginių kremų irgi istorijėlės visokiausias. Žmonės galvoja, kad tai yra cheminiai preparatai ir kad jie patys sukels vėžį. Tai visokių ir tų kremų yra, nereikia pirkti kažkur tai ir tikėtis, kad tas kremas bus pagamintas tinkamai. Tai kremo yra savybės, vieni kremai atspindi ultravioletinius spindulius, kiti kremai absorbuoja. Bet tai viskas yra labai aiškiai nurodyta etiketėje ir jie yra perkami vaistiniai. Taip pat nusipirkti kremą vėlgi neužtenka, jį reikia tinkamai naudoti. Tai turim atkreipti dėmesį į skaičius. Skaičiai turėtų būti ne mažiau 30. Vėlgi priklausomai nuo problemos, jeigu žmogus sirgia odos vėžio, ar jis yra šviesiaodis, greitai nudega, nusvyla, jis turėtų naudoti SPF didesnį skaičių, didesnį negu 30. Jeigu ne, galbūt užtenka 30, bet vėlgi visi kremai nėra tokie jau fotostabilus, jos nuprakaituojam, nutrinam rankšlošiais, maudomės, tai tinkamas tepimas yra kas 2 valandos. Ir tinkamas kiekis turėtų būti, tai negali būti viena tubelė apsauginio kremo visam sezonui. Taip neįmanoma, jų turėtų būti pakankamas kiekis. Ir vėlgi nepamiršti patepti ten, kur reikia. Tai mažiem vaikučiam ir plaukų skyrimai, ir ausytės, ir nosytės, ir nepamiršti pirščiukų, ir rankyčių, ir kojyčių, yra tokios vietos, kur tarsi nugarą mes patepam, petukus patepam, bet visos kitos vietos lieka atviros, tai visur saulė mus užgrebė. Tai turim nepamiršti tinkamai ir naudoti kremus. Turbūt čia nėra tokios labai aiškios taisyklės, kiekvienas turbūt jaučiam, kiek mes galim būti ir ką mes veikiam, jeigu ten nuo 12 iki 3 valandos gulėsim ir nepastepsim tinkamai kremų, tai turbūt, kad tos valandos jau nėra tokios labai, labai svarbios. Bet žinoma, tai yra aktyviausia saulė ir tas dėmesys turėtų būti skirtas tada pakankamai apsaugai. Iš tikrųjų negaliu atsakyti, kiekvieną kartą galvoju su siaubu ir kiekvieną kartą bandau išklausti, kokias lempas naudoja, nes labai aišku, kad tai yra ultravioletas. Bet koks ilgis bangos ir kokiai priskiriamas, ar tai yra UVA, ar tai yra UVB, ar tai yra dar kažkokie tai spinduliai, bet pati visą laiką galvoju, kad reikėtų rankas pasitepti apsauginių kremų. Ir visada tą pamirštu. O kažkada tai atsinešus kremų rodau, kad aš pastepsiu, tai manikiuristė su siaubu žiūrėjo ir sakė, taigi lakas nelips. Tai nežinau, iš tikrųjų, tai manau, kad taip. Bent jau odos sendinimo atsiranda pigmentinių dėmių tikrai įtakoja. Bet ar turi įtakos odos vėžio atsiradimui, tai negaliu tvirtai atsakyti. Bet dėl sendinimo, dėl dėmių, odoje 100%.